Gipso pravardę prisistatantis Saša iš Pagirių kaimo neišsipagiriojantis sako jau daugiau nei 20 metų. Išgeria pamiega paties pasidarytoje lovoje po atviru dangumi ir vargo nemato. O mne žin, хорошая. Gyvenu gerai, atitarnavau tėvynį, nieko nesigailiu. Iš ryto jau išgėriau, paskui gulėsiu, o paskui eisiu į darbą, dirbti viešųjų darbų. Rūkyti pradėjau 10 metų, o gerti nuo 19. Jau pamiršau, kada vandenį gėriau. Miestelio seniūnės pavaduotoja sako, padėtis Pagirių kaime gerėja. Pagiria žmonės patiria vis rečiau, žmonės stengiasi dirbti ir užsidirbti, o ne gerti. Nu, žinokit, tokios kaip ir nematom, kad kiekvieną rytą ten vaikščioti. Nu, kaip ir visur, žinokit. Šiaip miestelis yra arti Vilniaus. Tai gal šito darbo užimtumo, nu, kaip ir yra. Statistikos departamentas paskelbė, kad lietuviai iš tiesų mažiau geria, o ne litrų mažiau nei užpernai. Lietuvos statistika gerokai skiriasi nuo Pasaulio sveikatos organizacijos, kurios duomenimis lietuviai didžiausi girtuokliai pasaulyje. Išgeria 18 litrų grynojo alkoholio. Statistikos departamentas suskaičiavo 5 litrais mažiau, 13 litrų. Mūsų skaičiai, tai jie atspindi tik tai legalų alkoholį, nelegalaus arba neapskaityto suvartoto alkoholio mes nevertinam, o kiek žinau iš viešai skelbtos informacijos PSO puslapiuose, jie įvertina ir neapskaitytą dalį, tai manau, jau tai yra skirtumas. Valstiečių lyderis ir sveikatos apsaugos ministras sako, nesvarbu kokia statistika. Jų tikslas, kad lietuviai išgertų tik po 7 litrus grynojo alkoholio per metus. Todėl atšaukti planuojamo alkoholio ribojimų neketina. Kokią mes statistiką bežiūrėtumėm, pagal visas statistikas mes vartojam per daug. Ir aš esu daug kartų minėjęs ir galiu dar kartą pasakyti, kad nevertinama yra tik pagal suvartojimą tenkantį vienam gyventojui, yra vertinama pagal pasekmes. Mes esam probleminis kraštas be diskusijų. Tai aš manau, kad to vieno skaičiaus čia niekaip nereiktų sureikšminti. Čia nereikia dabar daryti konflikto tarp vieno ir kito skaičiavimo. Vis tiek mes esam labai prastoj situacijoje. Situacija blogėja ir suprantu, kad tie žingsniai, kurie siūlomi, yra neišvengiami. Kol nėra pasaulinių standartų, aš netikiu ne vieną statistiką. Tikrai man atrodė pritemti šitie dalykai, tai apmaudu, kad ta statistika leidžia taip manipuliuoti, o kitas dalykas dar apmaudžiau, kad Lietuva atrodo pačių lietuvių rankomis yra pateikiama pasauliu kaip baisiausiai prasigėrusios tautos šalis. Alkoholio suvartojimo tendencijomis besidomintis mokslininkas Klaudijus Maniokas sako, su alkoholizmu reikėtų kovoti kitaip nei planuoja valdžia. Tam tikra politika alkoholio vartojimo atžvilgiu yra reikalinga, bet akivaizdu, kad nereikia jokių drakoniškų priemonių. Jeigu mes turim mažėjimo tendenciją, reikia išsiaiškinti, kas čia daugiausia lemia ir kaip būtų galima daryti įtaką ir toms daugiausia vartojančioms grupėms, ir toms, kurios sukelia didžiausią žalą. Nors dar šiandien vidudienį Ramūnas Karbauskis tvirtino, kad nuo alkoholio ribojimų neatsitrauks, vis dėlto praėjus keletui valandų vieno ribojimo atsisakė. Registruotos pataisos, kuriomis atsisakoma draudimo alkoholinius gėrimus nešti permatomose pakuotėse. Reporteriai Edita Stanevičiūtė, Mindaugas Vasiliauskas, Arturas Paknys.